paminklas unikalus tuo, kad jis išstovėjo visą sovietinį laikotarpį. Jis nebuvo nugriautas. Na, yra tokia vietinė miestiečių legenda, kad neva atvykusi komisija spręsti, ką daryti su šiuo paminklu, ir buvo papasakota tokia istorija, kad, nu, pažiūrėkite, argi galima greitai tokį paminklą. Iš vakarų stovi lietuvių karys, kuris saugo nuo vakarų blogio. Na, žinoma, pasitelkta ta daina lietuvių liaudis, kad vakaruose debesis neaukės, iš rytų saulelė kyla. Tai vat, tais motyvais, kad vat, iš rytų lietuviška mergelė pasitinka Stalino saulę.